Gerbėjai Kristui. Gerą dieną, labą dieną, daujieniečiai, daujienų krašto žmonės, mėly svečiai, taip pat ir tolimi svečiai, garbus valdžios atstovai. Šiandien mums visiems yra tikrai išskirtinė diena. Ne tik todėl, kad vėl sulaukėme savo krašte šio krašto vaiko ir mūsų garbaus vyskupo, Panevėžio vyskupo emerito Jono Kaunecko, bet šiandien bažnyčia tų žmonių, kurie įdėjo daug širdies dėka, vėl atveria duris, kad mes galėtume džiaugtis tą šventovę, kurioje sutinkame Dievo artumą. Kaip matote, bažnyčios veidas per pavasarį, vasarą gana stipriai pasikeitė. Ir apie tai, kaip kilo mintis ir kas buvo padaryta, norėčiau, kad žodį tartų tie žmonės, kurie įdėjo savo darbo triūsą. Ir daugiausia tai darbavosi uždaroji akcinė bendrovė Konresta. Džiaugiamės, kad šiandien turime jos gamybos vadovą Alvydą. Pakviesiu jį tarti žodį. Labą dieną dar kartą visiems. Kaip mes statybininkai, sakom, su kalba sunkiau sekasi negu su darbais. Tai aš gal kad trumpai gal pristatysiu, ką mes šiai bažnyčiai gero nuveikėm. Tai kaip žinote visi, pačioj pradžioj sienos yra didžiausia problema, turėjom su sienų drėgme, kuri gadino tinką, kuri gadino išorę ir kiek pasakojo pats kunigas, kad tekdavo vis laiks nuo laiko vis tas sienas perdažytis. Tai mes ir su mūsų konsultantu, profesoriu Česlovu, pasitarę, nusprendėm, kad reikia nudaužti visą tinką iki palangių. Tai va, tas visas tinkas iki palangių buvo visas senas pašalintas, pilnai iki sienų. Ir kiek prisimenate, jau kas matėte, tos sienos yra su numuštų tinko. Kažkur tai apie mėnesį, pusantro mėnesio buvo paliktos, kad jos šiek tiek tą drėgmę pasišalintų. Tai per tą laiką, kol ta drėgmė šalinosi į sienų, mes atlikome, kadangi jau pamatai esamas pastatas, jau pamatai jau seniai pastatyti, jau hidroizoliacijos tas horizontalios neįmanoma buvo įrengti, tai teko panaudoti tokį pamatų izoliavimo būdą horizontalios kaip injektavimą. Tai aplink visą bažnyčią buvo specialiom priemonėm injektuota į pamatus, pilnai, kad uždarytų tą drėgmę, ta drėgmė nebekiltų į viršų, o jie paprasčiausiai uždaryti pamatuose jau. Tas, kas kaupiasi, kad pačiuose pamatuose ir liktų ta drėgmė. Tai va, tai buvo injektuota ir papildomai dar buvo sustiprinti pamatai aplink visą bažnyčią. Padarytas drenažas, kad visą vandenį, kuris yra kaupiasi per šitos akmenis, visas ir vanduo patenka į apačią ir jis nuvestas ten už bažnyčios teritorijos į šulinį specialų, kurį rengėm, kad ta, įmanoma tą drėgmę visą nuvesti kuo toliau nuo pačios bažnyčios. Plutonu, kaip tas, kur buvo numuštas, yra tinkas, yra visa ta pusė, nu, kaip yra, mes padengėm specialiu tinku. Čia yra toks specialus tinkas, kuris yra leidžia dar likusią drėgmę, kuri likusi yra išorinėse sienose, kopti savyje. Ir netiek vandenį, kiek yra, gal druskas yra kaupiasi savyje, neleidžia į patį paviršių išeiti druskom ir negadintų estetinio vaizdo pačios, nu kaip tinko, išvaizdo. Tai va, tai yra po to, nu, kaip yra visos sienos buvo, nu, kaip pilnai buvo visa bažnyčia perdažyta, įrengta žaibosauga, apsaugot, kad neatsitiktų bėdų. Lietaus sistemą dar ir kaip yra nuogrinda įrengta, kurios nebuvo, anksčiau buvo betoninė, kuris nu, kaip yra, gadindavo patį tinką, tai dabar yra tas vanduo, kuris yra jau nuo fasado, visas kvirtus per tuos akmenis į apačią ir tas vanduo bus nuvestas už bažnyčios teritorijos.
Čia tokia, tai yra tokia techninė informacija, kuri buvo atlikta prie šitos bažnyčios. Gal aš suteikčiau žodį mūsų konsultantui, profesoriai, daktarui Česlovui Ignatavičiui, kuris kaip yra iš mokslinės pusės, gal kaip yra įdomiau ir pristatys visus tuos darbus, kurie čia buvo atlikti. Tai ačiū visiems. Labą dieną, gerbiami šios šventiškos istorinės priemonės dalyviai. Sveikinu visus, kurie čia susirinkote dalyvavimu tokioje garbingoje šventiškoje priemonėje. Ir tuo pačiu esu dėkingas, kad man yra suteikta galimybė sudalyvauti tokioje garbingoje priemonėje. Buvau pakviestas pačioj pradžioj, kada buvo nagrinėjama priežastis ir buvo parenkamos priemonės, ką čia reikia daryti, kad ta bažnyčia jums daugiau negestų. Tai aš čia pirmą kartą buvau atvežtas. Tai turiu pasakyti, kad man toks vaizdas susidarė, kad ta bažnyčia turėjo gesti nuo pat pradžio, nuo pačios pastatymo pradžios. Nors ta bažnyčia stovi ant kalvos, bet visa šita kalva yra molio, iš molio sudaryta. Ir ta bažnyčia stovėjo kaip molio bliūdė. Ir tas vanduo, kuris čia nutekėdavo nuo stogų, kada ištirpdavo sniegas, tai visa ta drėgmė tekėjo į tą molio bliūdą ir toliau kylo į grindis, į sienas, į pamatus ir taip gedo šitą bažnyčią. Tai vienintelė išeitis, ir tai yra visame pasaulyje taip daroma, padaryti drenažą, kad nesikauptų ta drėgmė prie šitos bažnyčios. Tas ir yra padaryta. Drėgmė dabar nuteka per šitos akmenis, per tą skaldą žemynį drenažą ir išteka toliau. Ir matavimo prietaisai, va mes kaip tik su gerbiamu Alvydu matavome, tai dabar ženkliai rodo prietaisai, kad šitos sienos jau ženkliai sausėja ir laikui bėgant jos tikrai turėtų išdžiūti. Ir mane klausė, vat, kaip tik, kiek čia ilgai bus. Ir jūs turbūt įdomu, kiek ilgai tas grožis čia išsilaikys. Turiu pasakyti, kad tikrai ilgai laikys. Ir šitą bažnyčią tikrai ilgai stovės. Tikrai jinai tarnaus jums, jūsų vaikams, jūsų anukams, proanukams. Garantuoju. Tai va tas yra džiugu. Čia yra šventovė. Gražiausia vieta pastaryta. Tai tokiu atveju jinai turi tarnauti jums visiems. Linkiu jums visiems sėkmės ir Dievo palaimos. Ačiū dėmesį. Ačiū gerbiamam profesoriui. Aišku, šiandien mūsų tos brangios ir gražios šventės nebūtų, jeigu ne vienas žmogus. Pirmiausia, už jį ir bus šiandien po gražaus kanklių koncerto aukojamos šventosios mišios, už tą žmogų, kuris yra ir Pasvalio krašto garbės pilietis, ir šios žemės žmogus, čia užaugęs ir taip pat tikrai dosniai savo širdį tai, ką turi brangaus idėjas. Aš kalbu apie gerbiamą mecenatą, daktarą Praną Kiznį. Bet visi padėko žodžiai po mišių aukos už jį ir, mėly žmonės, taip pat ir už jūs, aišku, visus, bus tarti jau pabaigoje visų pamaldų. O dabar, kadangi nuskambėjo klausimas jau pačioj pradžioj, o kodėl klebonas neįleidžia į bažnyčią, tai galiu pasakyti, jau dabar jums visiems durys yra plačiai atvertos, kviečiu žengti į vidų, klausysimės gražių kanklių skambesio, o po to kviesime su vyskupu kartu švęsti šventąsias mišes ir pačioj pabaigoj bus tariami padėkos žodžiai
tiems, kurie čia prisidėjo, darbavosi. Prašom visi. Thank you.
vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ramybė Jums. Mėlėji, esu nustebintas, galvojau Pasvaly, miesto diena, kasgi čia bus Daujėnuose, o tiek jūsų daug atvyko, iš tiesų nepaprastas įvykis, kad šita bažnytėlė taip dažnai apšiapusi, buvo bandoma kalti vidui ir fanelį medinį, kad paslėptų, bet vis tiek amžinai jinai buvo tokia trupanti ir matot net aukštai, ir o dabar kaip nauja. Jūs tikriausiai pritraukė visus, tas Jėzus Nazarenas stebuklingas, jau 250 metų čia žinomas Daujėnuose. Ir tikriausiai jis pritraukė tuos nepaprastus remontus. Čia prieš keletą metų Petras Karoblis uždengęs stogą, ne tik bažnyčios, bet ir varpinės, ir šventoriaus tvoras sutvarkė. O šį met vėl tas nuostabus daktaras Pranas tiek pritraukė specialistų. Ir kaip sakė vienas specialistas šiandien, gal net viena iš šimtųjų turi, ko gero neturi ne tiek tokių dabar apsaugos priemonių kaip šita bažnyčia. Jeigu viena šimtoji, tai šešios bažnyčios būtų Lietuvoje. Abejoju, ar šešios bažnyčios Lietuvoje turi tokią apsaugą, tokį tvirtumą kaip šita bažnyčia. Taigi reikia visiems dėkoti. Ir parapijiečiam, ir visi, kurie esate atvykę, juk atvykote dėkoti už tai, kad šitas stebuklais garsėjantį bažnyčią, kur šventasis Rokas ir ypač Jėzus Nazarietis, šįmet liūdnos buvo sėkminės, nes lietus baisos. Bet šįmet į bažnyčią atkeliavo Pasvalio dekanato jaunimo dienų kryžius. Prisimenu, maždaug prieš 10 metų jis iš Pasvalio pirmą kartą keliavo, tada į Lipniūno tėviškę, į Pumpenus, ir dabar čia jaunimas atnešęs paliko vėl kitų metų kelionį. Taigi ir tas kryžius tikriausiai pritraukė, ir jis padeda mums melstis. Taigi tokiomis mintimis, pradėdami pamaldas, tas padėkos pamaldas, visų pirma prisiminkime, kad esame nuodėmingi, gailėkimės, prisipažinkime savo nuodėmingumą. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsireidimais. Esu labai kaltas. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė. Jau klebonas sako, kad atėjo laikas asmeninėms padėkoms. Būtent daktarui Pranui Kizniui pranešė apaštalui Sustui apie daromus darbus, kad čia jo nepaprastų rūpesčių kapitaliai remontuojama arkivyskupo pirmojo Lietuvos metropolito bažnyčia Skviriacko Juozapo. Ir taipogi pirmojo tikro vertėjo šventojo rašto į lietuvių kalbą. Apaštalo sostas, pats šventasis tėvas, nusprendė suteikti apaštalinį palaiminimą Pranui Kizniui daktarui ir melsdamas
tolimesnių Dievo malonių ir švenčiausios mergelės Marijos globos. Parašė itališkai, o lietuviškai ir esu pridėjęs vertimą. Tai štai, mielas daktare, jums šitas popiežiaus palaiminimas. Mūsų krašto garbės piliečio ir kantrybė, ir ištvermė. Nes, žinot, kai kurie dalykai eina kaip sviestu patepta. Bet kai kuriems dalykams, kad ir atrodo nori daryti gerą darbą, reikia kantrybės, užsispyrimo. Ir ta gera valia yra taip išbandoma, tikrai žavėjausi. Kaip nuo pat pradžios buvo įveiktos visos kliūtis ir kai jau tie gražus bažnyčios pastato išorės darbai baigti, Pasvalio parapijos padėkos raštas Pasvalio krašto, tai yra Daujėnų parapijos padėkos raštas Pasvalio krašto garbės piliečiui ir Daujėnų bažnyčios mecenatui gerbiamam daktarui Pranui Kizniui už nuoširdų rūpestį ir neįkainuojamą indėlį. Prikeliant Daujėnų garbingą šventovę naujam gyvenimui. Kaip jūs, gerbiamas daktare, lyg angelų sparnais apglobėte bažnyčios išorė, taip pat dovanojamas angelas te apglobė jūsų visą tolesnį ateities gyvenimą. Panevėžio vyskupui emeritui Jonui Kauneckui už jautrų ganytojišką dėmesį Daujėnų parapijos žmonėms ir nuoširdų rūpestį prikeliant Daujėnų garbingą šventovę naujam gyvenimui. Už reakciniai bendrovėjai kongresai, už atliktus Daujėnų švenčiausios Jėzaus vardo bažnyčios pastato renovavimo darbus. Mūsų tarpe, kaip ir turėjo būti šios bendrovės vienas taip pat iš daug prisidėjusių žmonių gerbiamas Ričardas Gžibauskas. Už techninę priežiūrą vykdant Daujėnų bažnyčios pastato renovavimo darbus, padėkos raštas taip pat ir jam. Turbūt. Kaipgi klebonui būtų buvę, jeigu ne Daujėnų seniūnas. Padėkos raštas Daujėnų seniūnui Vladui Vitkauskui. Žinau, kad tai buvo ir jo gyvenimo kryžius, kurį jisai kantriai pakėlė. Tai
su padėkos raštu kryžius jam taip pat dovanojamas. Vykstant darbams turėjome visą gražų būrį nuoširdžių talkininkų, ūkininkams, Gražinai ir Petrui Karobliams, už geranorišką paramą vykdant Daujėnų bažnyčios renovavimo darbus. Padėkos raštas. Dairiausi vieno žmogaus, kuris daug prisidėjo prie elektros visų darbų, kad tamsiu paros metu bažnyčia suspindėtų savo grožiu. Padėkos raštas gerbiamam Romualdui Leimontui. Matau, nematau, įteiksiu vėliau. Taip pat už geranorišką paramą padėkos raštas akcinei bendrovei Dolomitas ir būtent jos generaliniam direktoriui Antanui Bartuliui. Taip pat padėkos raštas Panevėžio regiono keliams. Už geranorišką paramą vykdant bažnyčios renovavimo darbus. Ir ne padėkos raštas, bet padėkos knyga. Žinot, mėlė daujeniečiai, yra vienas žmogus, kuris bažnyčiai atrakina ir užrakina ir visada, kai grabūnai reikia, pagalba bus. Mūsų parapijai Aldutėjai. Motinas tėvės knyga. O dabar noriu pakviesti mūsų gerbiamą Pasvalio merą. Ir savo pavaduotoją Povilą Balčiūną. Mėlėjai, iš tikrųjų didelius darbus galime padaryti, būdami kartu. Vakar Pasvalyje švenčiant Pasvalio 519 metų jubiliejų, 1055 metrų vėliava nešė kažkur skaičiau palyginimą. Panašiai kaip Baltijos kelyje stovėjo žmogus prie žmogaus ir pajuto tą vienybę. Kartu iš tikrųjų mes galime nuveikti didžiulius darbus. Tačiau kartais didelius darbus nuveikia ir žmonės, paukodami savo pinigus, savo laiką, savo idėjas, savo dvasę. Ir tai, kad šita bažnyčia dabar taip atrodo, pirmasis žingsnis buvo žengtas truputį anksčiau. Tada, kai ant šios bažnyčios, ant šios šventovės sienos atsirado lenta savanorių, padovanotų vyčių kryžiais ir jūsų parapijoje išėjusių ir kariausių. O dabar bažnyčia ir du žmonės prie šios dalyko labai prisidėjo. Rajono savivaldybės taryba neprisiniausiai svarstė Pasvalio krašto garbės piliečių nuostatų pakeitimą. Ir dabar mes turime naujus Pasvalio krašto garbės piliečių ženklus. Šie ženklai, pirmasis ir antrasis numeris, ir bus įteikti tiems dviem žmonėms. Štai taip jie atrodo. Gerbiamas vyskupe, leiskite jums Pasvalio rajono savivaldybės tarybos, visų tarybos narių vardu įteikti šį Pasvalio krašto garbės piliečių ženklą numeris 1.
be reikalo, nes jau mane, kai garbės piliečių padarė, buvo speciali juosta, ją turiu mėrę ir čia per didelį garbimą. Mes jūs antrą kartą garbės piliečių gerbėme. Ir ženklas numeris 2, įtenkėlės mecenatui, tarp kitko ir šio ženklo idėjos autoriui ir dideliam jo gamybos rėmėjui, daktarui Pranui Gizniui. Ačiū Jums. Gerbiamas mėrė, pradus daugiemiečiai ir vis šito krašto mylėtojų ir gerbėjai. Mėras susiminė apie atminimo lentą, jam žinant iš čia kilusius savanorius, kurie kovojo už Lietuvos nepriklausomybę. Tai aš labai nuoširdžiai noriu dėkoti šios idėjos puoselėtojui, kad ši žinia sklinda po visą Lietuvą, tai Viliui Kavaliauskui, ačiū Jums. Kad tokių vyrų mums reikia Lietuvai. Kad mes vertintume tai, kas praeitie, dėl ko išlietas tas mūsų kraujas, kad mes atmintume ir ateinant į bažnyčią, aš manau, gal kada nors ir kokiam žinatėlis jau žuvusiuosius, kas nors ir sukalbėsi. Tai mūsų istorija, mes tą turim vertinti ir tuo džiaugtis. Man, ypač man, kaip atsargos kapitonui, tas yra labai svarbu. Taigi, įamžinkim tuos didžiavyrius, ypatingai, kai artėja nepriklausomybės paskelbimo šimtmetis, kuo daugiau, kad mes nuveiktume dėl Lietuvos. Ačiū Jums. Jau 44 lentos per visą Lietuvą. Žiūriu, dairaus. Ir taip gražiai liaudės apsuptyje yra mūsų Seimo narys Antanas Matulas. Kviečiame. Ekscelencija, kolegai, mėly duodyčiai. Pusę kalbos mano pasakymę rasiau. Aš irgi norėjau pradėti nuo to, kad vakar pasvalys šventė 19 metų jubiliejų. Sugalvojom paneigti tą teiginį, kuri daug kas kartoja, žiniasklaida kartoja, kad Lietuva nevieninga, jeigu bus bėda, atsitiks kas nors, jos nieks negins. Man atrodo, kad pavyko tą padaryti, dėl to, kad į tą ilgiausius vėliavus, tikriausiai ne tas paviliojo žmonės, kad ilgiausius. Bet kad tai Lietuvos vėliava, Lietuvos trispalvė mūsų širdyse. Susirinko neįtikėtinai daug žmonių. Virš 2000 žmonių nešė vėliavą, o dar porą kartų daugiau stovėjo šalia. Ir matomai pergyveno, kad negalėjo prisijungti, nes jau lipom vieni kitiems ant kalnų. Ir ne viena čia bažnyčioje esantį žmogų aš mačiau tenais ir tikrai labai dėkoju, nes mes pademonstravom Lietuvai, kad mes esam vieningi, kad mums rūpi Lietuva, kad mums rūpi mūsų simboliai, mūsų kalba, mūsų teritorija, papročiai, kad vis dėlto yra Lietuvoje labai daug žmonių ir aukojančių žmonių, bet aišku, ne tiek daug yra tokių žmonių, kaip Pranas Kiznis, kuris aukoja tokias įspūdingas pinigų sumas tam, kad išsaugoti, kaip ir profesorius sakė, savo krašto bažnytėlę ateities kartoms. Ir mūsų čia ne vieno nebus, bet aš tikiu, kad greitų laikų atsiras ant tos bažnyčios užrašas ir tiems geradariams, kurie padėjo ją išsaugoti ateities kartoms ir tas užrašas liks daug, daug metų, kada jau mūsų ir nebus. Tai gerbiamas Pranai, išties aš buvau jūsų įmonėje, tiesiog pasaulis gali pavydėti tokių lietuvių, tokių, atrodo,
kuklumo įsikūnijimas, žmogus nuleidęs akis, ramus, bet sukūręs tokį verslą, tokį kompiuterizuotą, tokią modernį įmonę, kad tiesiog net sunku patikėti iš šito krašto kilęs paprastas žmogus. Tai ačiū Jums už tai ir su savo draugu Viliumi, už tai, kad Jūs įamžinot savanorių atminimą, už tai, kad Jūs atlikot šitos gražios darbus. Šiandien mes buvom išlypę ir apėjom Pasvalio centrą prie savivaldybės renovuotą aikštę ir ten gavom Jūsų visų gražių patarimų, ką reikėtų daryti su ta aikšte ir panašiai ir panašiai. Dėl mes neturim daugiau nieko, kas Jūs galėtų, reiškia, kažkaip tai pats suteikti Jums tokį atlygį už tos gražius darbus, todėl aš irgi savo vardu noriu teikti šitą padėkos raštą, kuriame išsakyti išties labai gražų žodžiai. Aš Jums už tai, kad Jūs esat, aš ir Jums kad už tai, kad Jūs aukojat. Svarbiausia, būkit sveiki ir daugiau netidiniaukit įėjimų pas daktarus, nes aš jau pavasarį sakau, einam kartu, nes kiekvienas mes turim visokį bėdų, jis sako, rūdėlį, dabar apsidirbsiu. Šiandien sutikau jau apsidirbu tėvų, dabar galima, jis sako, ne, dar neapsidirbu, niekada mes tų darbų nebaigsim. Taip kad reikia rasti laikų visiems čia esantiems, pasirūpinti savo sveikatą. Tada ilgiau galėsi daryti gerus darbus mūsų kraštai. Ačiū visiems. Mėlyjei, iš tiesų šitą idėją šitam tikrai dideliam darbui, projektui kilo dar beveik prieš porą metų, kada buvo prie šitos bažnyčios sienų pritvirtinta atminimo lenta savanoriams. Iš tiesų tada, na ir gerbiamam Pranui Gizdiui ir visiems, kurie čia dalyvavo, kažkaip truputėlį, na, taip grubiai sakykime, akis badė, na, labai jau kukli ta bažnyčios išorė. Ir kada lenta puošli, skulptorius padarytas individualus darbas ir svarbiausia, kad tai buvo pirmoji lenta Lietuvoje pagerbint savanorius. Kažkaip tada ir kilo idėja, nors aš tą idėją, aišku, gal ir viliausi, kad tai įvyks, bet pasirodo, mūsų mecenatas tikrai jau galvo įsidėjo tą mintį. Ir po kokiu metu turbūt man skambutis ir šnekamis, kad iš tikrųjų ta mintis subrandinta ir belieka tik tai sudėlioti teisinius, ūkinius klausimus ir darbai prasidėtų. Ir štai, pritariant vyskupijai, gerbiamam generalui vikarui, buvo, na, sudėlioti reikalai darbo jėga ir labai išsami programa, kada kokie darbai vyks, kokiais terminais ir tai visą vasarą darbai vyko, aišku, trukdė truputėlį karšti orai, labai jau savo tikai, nu, lietingi orai truputėlį, na, nerimą kėlė, trukdė darbus, bet štai šiandien tas darbas yra padarytas ir mes turim tikrai gražią šventę džiaugtis tuo padarytų darbu. Aišku, negalima neprisiminti prieš 14 metų, kada gerbiamo mūsų daviniečių ūkininko Petro Karobulio dėka buvo padarytas pirmasis didžiulis darbas, galbūt po kokių šimtmečių, nežinau, kada stambiausias darbas, tai būtent stogas uždengtas su pastatu. Tai tikrai didžiulį investiciją buvo ir turbūt, na, niekada ne per daug tarp jiems pagarbos žodžiai yra. Na, o šiandien norėčiau padėkoti visiems, kas prisidėjo. Tu prisidėjusi, prie šitų darbų tikrai buvo daug. Ir gyventojai, na, pirmą gal paminėčiau, Emilija Mugovinė iš Mažionių, kuri sutiko iš savo sklypo leisti išsikasti grunto. Jį ilgai rinkom, kuris tinkamiausias, iškasi ekskavatorium ūkininkas Edidijus Karoblis.
na, pristatymui iš tolimų mažiųjų kaimų pasirūpino savo sunkvežimiais ūkininkas Pranas Vyčas. Na, ėjo ir kitų darbų, pagalbininkų, noriu padėkoti ir jau aišku šeimai, noriu padėkoti Gabenau Sarankiai, Dainiečiai, Artūrai, Grinskiui. Ir turbūt visiems, kurie prisidėjo, atsiprašau, kurių galbūt neįvardinau. Nu, aišku, negalime negrįžti prie paties didžiausio, aišku, mecenato, tai būtent Prano Kiznio. Iš tiesų, tai šitą šventę, šitą graži šventovę, jo rūpesčio, jo dėka yra atgimusi. Na, aš pasirašiau padėkos raštą dr. Pranui Kizniui už nuoširdų paramą, už nuoširdžią paramą atnaujinant Daujėnų bažnyčią. Jūsų rūpesčių renovuota Daujėnų šventovė tai simbolis geranoriškumų, didžiulį dėmesį gimtajam kraštui ir jo žmonėms. Štai rankose turiu juostą, kurioje yra Panevėžio tautodailininkų užrašyta Daujėnų bažnyčia 2016 metų. Na, jinai tikiu, kad labiausiai tiktų mūsų gerbiamam kraštiečiui žmogui, kuris nuo pat šito remonto darbų rūpinosi kaip čia darbai einasi. Dažnai skambindavo, dažnai kalbėdavomis. Tai yra jau ekscelencija vyskupas. Norėčiau jau įdėkti šitą juostą. Ačiū visiems. Pastoracinės tarybos būrelis. Kviečiu jūs. Parapijos pastaracinės komisijos nariai norėtų keletą žodžių tarti padėkos atveju. Daugelį metų ta bažnyčia drėko pamatai ir sienos. Daugelį metų ėmėsi dirbę kunigai sutvarkyti tą vandenį, kaip nors naudoja įvairius remonto metais būdus su įvairiomis izoliacinėmis medžiagomis, taip pat mėgino dažyti įvairiais dažais, mėgino apkalti medinėm lentelėm, tačiau naudos iš to nebuvo. Ir tik šį pavasarį mūsų dabartinis klebonas Albertas ėmėsi konkrečių veiksmų, atrasdamas didelį finansuotoją pirmoje eilėje. Toliau atliko įvairius kitus organizacinius darbus, aptarė šios reikalus visus pastoracinėje taryboje. Ir ėmėsi netrukus darbų. Praėjus keliems mėnesiams, šiandien jau džiaugiasi visa Daujėnų parapija, parapijos tikintieji, kad tokia didelė šventė, kuri sieja tai, kad atliko didžiulį darbą, didžiulį bažnyčios apatinės dalies ir sienų renovaciją atliko. Tai didžiulis darbas, kuris tikime, kad tai bus didelė nauda ir tokių bėdų nebebus. Pastoracinė komisija, taryba ir parapijos tikintieji labai dėkoja daktarui Pranui Kizniui
už šių darbų finansavimą. Taip pat dėkoja Jo Ekscelencija vyskupui Jonui Kauneckui, klebonui dabartiniam Albertui, seniūnijai, jos seniūnui Vladui Vitkauskui, bažnyčios tvarkytojams Aldutei, Prakaičiui Alfonsui, statybininkams ir visiems parapijos tikintiesiems dėkoja ir taria nuoširdų ačiū. Ta proga norėtume padovanoti aktyviausiems, kurie daugiausiai prisidėjo prie bažnyčios remonto, saimetos iškeptos po kepalą duonos. Tai pirmoji eilėje kviečiame gerbiamą Praną Kiznį. Norėtume taip pat įteikti duoną Jo Ekscelencija Jonui Kauneckui vyskupui. Daujėnų seniūnijos seniūnui Vladui Vitkauskui. Na ir mūsų prižiūrėtojai bažnyčios, kurie dieną ir naktį beveik rūpinasi, Aldutei Panelienė. Linkim visiems Dievo palaimos. Tai kviečiu tada tikrai mūsų šventės pagrindinį žmogų. Prašom, daktare. Daug gražių žodžių nuskambėjo, tik tai mano gilių įsitikinimų, tai liečia daugumą ar visus čia esančius, o mano čia nuopelnas, sakyčiau, mažiausias. Gyvenimas, esu iš šito krašto, iš šito parapijos. Nuo 5 metų, iš tikrųjų, bažnyčios nemačiau. Tik po 14 metų, laikotarpio, taip sakant, šilto sniego, kaip vadinama. Ir pro šią bažnyčią praėjo mano sesuo, Agnė, brolis, Antanas, tėvai mano, seneliai, proseneliai ir vis tiek, kiek atmintys leido, tai visada čia buvo, o kai ko aš jau nežinau, kitaip tikrai irgi nebuvo, nes visada ėjau per bažnyčią, nuo registravimo, nuo fakto fiksavimo iki išėjimo ir su tuo susijusiu tradicijų. Ką galiu pasakyti, pirmiausia, dar norėčiau pasakyti, kad šitą idėją įgyvendinta sutariant draugės su sūnum Andriu.
Antra, ką dar norėjau paminėti, tokia truputį kaip ir nejaukė tokia minutė ar valandas teko perbėgant, kada jau buvo pasirežimas, filmas ir paskaičiuoti maždaug išlaidos ir visą kitą. Atsirado sunkumai jos jų realizavime. Ir tik tai vyskupo Jono Kauniansko dėka, aš bent taip savo tą visą užsifiksavau, jūs esat čia dabar ir matot tai, ką mes visi turim. Taigi norėtųsi, kad ilgai bažnyčia tarnautų, kad pro ją, kaip sakė profesorius, praeitų ne vieną kartą, kad jinai būtų patrauklesnė jaunimui ir lydėtų tam tikrą dvasinį atgimimą krikščionybės vertybių ir istorija, kaip žinom, vystosi tam tikrą spiralę. Aš manau, kad toks laikas ateis, būtinai ateis, aš to tikiu. Ačiū, parapiečiau. Ačiū visiems prie darbų prisidėjusiems, kurie galbūt ir nebuvo paminėti, bet jūsų indėlis yra. Ačiū šiandien šią gražią šventę atėjusiems ir norėsiu palinkėti gražios tikėjimo kelionės, kuri mus verstų į dar gražesnę dangaus šventovę. Dieve laimink jūs visus. Aš jį gėlau. Aš jį gėlau. Sveiki. Puikiai daug liaudės, puikiai daug. Va, kur man pakiekčiau.